Organizmas yra tobula sistema. Ir kartais tą tobulą sistemą mes sugriaunam. Sugriauna mūsų stresas, mūsų kartais didelis bėgimas ir įtampa, taip pat atsiradusios lygos. Lygos tai ir peršalimo lygos, ir kitas didelis įtemptas darbas, nuovargis, ir mes tiesiog kartais paskęstam tame lėtiniam stresą. Ir tai lėtinis stresas turi labai didelės įtakos mūsų organizmui. Organizmo būsena irgi, tai mes turim stengtis pakeisti tą organizmo būseną. Komunikacija, ryšiai, mums dabar sakom viešieji ryšiai. Tai vat viešosius ryšius lastelėse, kaip pakeisti. Viešieji tie ryšiai, to komunikacinės, kartais reikia vat tų nedidelių dozių ir kalio, magnio, kalcio, fosforo. Esant fosforo trūkumui, iš karto dirglumas padidėjo. Magnio trūkumui, dirglumas. Silicio. Vat silicio nekalbėjom. Imunitetas keičiasi. Tai kaip mes galim pakeisti? Mes pakeisti ir nedideliom tom dozėm galim pakeisti. Ir nebūtinai visada reikia labai didelį gabalą dėti kažkokio medikamento, bet nedidelės dozės gali pakeisti mūsų tos komunikacinius ryšius mūsų organizmo ląstelėse, mūsų miocituose, širdies ląstelėse, raumenų ląstelėse, tiek skersaruožių raumenų, neaiškiai, kojose, arba kaulo audiny, kaulų, sausgyslės, kaulai. Tai ten visi yra visi mineralai. O kaip mineralus? Arba reikia juos papildyti teisyklingą mityba, bet vėl mūsų irgi virškinimo sistema, vieno virškinimo sistema streikuoja. Ir kartais reikia tokių medžiagų, kad papildytų, organizmas pasisavintų ir nedidelių. Jeigu mes darome nervingi, tai reiškia, trūksta mums kažkokių tai medžiagų. Ir tos medžiagos ir papildyta mikroelementų. Mikroelementų, kurie gali papildyti ir sustabdyti mūsų vykstančius procesus organizme, sustabdyti, kad jie toliau nesivystytų ir mes nesirgtų mūsų organizmas.